Idėja surengti tiltų iš makaronų statymo varžybas kilo norint įtraukti studentus į įdomesnį, galbūt tokį įspūdingesnį studijų procesą, kurio metu studentai panaudoja įgytas žinias ir pritaiko jas tiltų statybai. Pagrindinis pagamintų tiltų tikslas yra išlaikyti kuo didesnį svorį, na, o be techninių, be abejo savybių reikėtų atsižvelgti ir į estetinį tilto įvaizdį. Makaronus iš tikrųjų pirkom vieną valandą parduotuvėje ir rinkomės, nes vizija buvo jau kaip ir santvarinį tiltą daryti, bet nežinojom iš kokių makaronų daryti. Tai vat pasirinko makaronus faršui. Štai šitie tokie apvalūs makaronai, galima parodyti skerspjūvį, apvalaus skerspjūvio. Po to naudojom spagečius šitoj vietoj. Šiandien skaitosi tempiama vieta, o čia visur gliuždama, paskaičiavom. Ir naudojom dar lazanijos lakštus šitus mazgam, kad būtų tvirčiau. Tai nėra visiškas žaidimas, na, matom, pasakojo studentai, kad yra ir skaičiavimai, yra tempiami stripai, yra gniuždami stripai, tos konstrukcinės schemos. Mes tos tiltus pasveriam, mes tos tiltus apkraunam ir, žodžiu, mes, sakykim, šitas tiltas nugalėtojas, kur buvo, jis pats svėrė 1 kg, jis atlaikė 23 kg masės. Tai maždaug galima taip inžineriškai įsivaizduoti, kiek konstrukcijos atlaiko ir kiek jos dirba. Ateityje, kitaip metą mes planuojam šiek tiek išplėsti, galbūt pritrauksim plačiau iš universiteto grupių, galbūt kitus universitetus. O tolimesnėje ateityje, jeigu pavyks, galbūt ir atstovauti Lietuvą pasaulio čempionate. O ar galėtų toksai tiltas realybėje stovėti? Tai žinoma, tik didesnių makaronų reikia.